Atėnuose, kuriuose šiuo metu 36 laipsniai karščio. Tačiau tikrai ne vien tik saulė įkaitino Graikijos sostinės gatves. Tai Graikijos krizė, kurios sėkmingas ar neįtin sprendimas gali nulemti ne tik Graikijos likimą eurozonoje ir net Europos Sąjungoje, tačiau sujudinti ir visos Europos Sąjungos vertybinius pamatus. Tačiau diskusijos dėl Graikijos vyksta Briuselyje už uždarų durų. O aš tuo tarpu kviečiu jūs pasivaikščioti su manimi po Atėnų gatves ir pasižiūrėti, kaip tie graikai iš tiesų gyvena krizės sąlygomis. Whatever, everything that was nice was demolished and, you know,